Kokį jums įspūdį paliko Lietuvos rinktinės lygos šis čempionatas? Nu, tikrai labai džiugu, nežiūrint tos finansavimo problemų, tu aišku didelių visi suprantam. Kitoms sporto šakoms nueina pagrindė finansai. Labai džiugu, kad jaunimas auga ir mažose miestuose, ir didelėse. Daug žaidžia vaikų, jaunimo, jie auga. Ir įspūdis toks, kad tikrai turim dar paraką, tikrai ateina daug gabių jaunų žaidėjų. Ir mano supratimu, kad atrodo, kad čempionatas jaunėja, bet lygis jau tikrai nekrenta. Tai tas galbūt ir labiausiai ir džiugu yra. Ir paskutinis klausimas, kaip pagal sportinę intrigą vertinat Lietuvos rankinio lygos čempionatą? Pradžioj metų šiek tiek skeptiškai žiūrėjo, nu, neskeptiškai galbūt Dragūnas neturėjo, atrodo, labai daug šansų, labai jauna komanda. Planai buvo tokie, kad jie tik tai galbūt bandys sustiprėti, paaugti, bet matom rezultatą puikus. Puikus rezultatas jaunos komandos ir mano supratimu labai įdomus tikrai čempionatas ir ypač dvikovos dėl trečios vietos ir panašiai buvo labai įspūdingas ir viskas buvo vietai. Taigi baigtas dar vienas Lietuvos rankinio lygos čempionatas. Kokie džiaugsmai, ko galite pasigirti, galbūt kažkokių nusivylimų yra? Iš tikrųjų džiugu, kad rankinio lyga laimėjo stipriausią komandą. Dėl kitų vietų komandos tikrai buvo apylygės, labai nirtingos kovos. Iš tikrųjų labai gaila Varėno Sulos, gaila Kauno Granito Gaja Karys komandos, kurios po labai įtemptų kovų pralaimėjo ketvirtfinalio rungtynes. Tačiau kažkas turi laimėti, kažkas turi pralaimėti. Džiugiuosi čempionato intriga, džiaugiuosi, kad komandos demonstruoja vis geresnį žaidimą. O kur tobulėti dar yra, manau, sieksim aukštesnių rezultatų. Dešimtmetis dekada čempionato praėjo, taigi koks bus kitas dešimtmetis? Mano didžiausia svajonė, kad išaiškintumėm ne tik nugalėtojus, ne tik prizininkus, tačiau komandos kovotojų ir dėl tam tikrų vietų Europos taurės turnyruose. Šiai dienai komandų biudžetai neleidžia žaisti aukščiausio lygio Europos taurės turnyruose. Čia būtų, ko gero, mano didžiausia svajonė. Tai to ir palinkėsim. Ačiū. Visų pirma, sveikinu su Alytiškiu puikiu pasirodymu čempionate. Kaip jūs vertinat kaip miesto vadovas? Aš vertinu puikiai. Aišku, gaila, kad nepavyko užlipti ant aukščiausio laiptelio, nes jie nusipelnė. Ko gero, komanda išskirtinė tuo, kad jie nėra profesionalai, jie dirba ir po darbo eina į treniruotės. Na, tai rodo vėlgi žmonių valią, ryštą, norą. Tai tas žavi. Ir aš tik bijau, kad tas entuziazmas neišblėstų. O šiaip tikrai labai gera komanda ir verta to apdovanojimo, kurį šiandien gavo. Tas entuziazmas atrodo daug metų neišblėsto. Sakykit, kuo dzūkams tinkamas rankinis? Sunku pasakyti. Mano taip pat pirmoji sporto šaka buvo rankinis. Ir pirmasis mano treneris buvo Paulauskas. Rankinio treneris, tai kažkaip dzūkus galbūt traukia tas dinamika. Ir kokie palinkėjimai, kokia perspektyva Alytiškių komandai kitą sezoną? Na, kad jie ir toliau išliktų toks brandus, susiklausęs kolektyvas, kad gautų didesnę paramą, tai vėlgi tai ir mano dabar bus tam tikra, kaip čia pasakyti, man užduoti savotišką, jiems padėti sukoordinuoti įvairią pagalbą. Na ir kad jie toliau taip kryptingai sportuotų, dalyvautų rungtynėse, jas laimėtų ir manau, kad ateis ta diena, kada ir jų gatvėje bus ta pati didžiausia šventė, tai yra, kada jie bus lygos nugalėtojais. Klausimai, aišku, nesudarinti, pavyzdžiui, grupę Iron Maiden dainuoja, kad bestijos skaičius yra 666, šeštas titulas. Ką jis jums reiškia? Ką jis mums reiškia? Tai kiekvienais metais atrandam iššūkį savo kovoti, taip kad galbūt kažkada ir galvojau, kad pirmas bus smagiausias, antras jau mažiau ir taip toliau. Nevelnio, kiekvienas titulas savai smagus. Šeši įdomus skaičius, bet septyni geresnis. Kitais metais stengsimės, kad būtų septyni.
čempionato pradžioje, kokios buvo mintys, lyginant su dabartinėmis? Na, tikrai nebuvo tų minčių, kad mes, sakykime, gan lengvai, gal jeigu taip galim pasakyti, tapsim čempionais. Tikrai ne, kadangi praradom daug žaidėjų, komanda visiškai buvo jauna ir jeigu būtumėm neišvengę traumų dviejų žaidėjų, sakykime, vedančių Truchanovičius ir Stropaus, manau, mes visai kitokioje vietoje būtumėm buvę. Bet kai viskas susiklostė pakankamai gerai, traumų išvengėm ir apetitas užaugo be kovojant. Tada jau buvo norai tapti čempionas vėl. Dragūną galima pavadinti ir flagmanu Europos turnyruose, kaip bus toliau? Na, tokie mes ir flagmanai. Pagal savo pajėgumą mes tikrai galėtumėm ir norėtumėm dalyvauti Challenge taurėje, tačiau Europos federacija neleidžia mums ten dalyvauti. Jis įvertina mums geriau, aukščiau, nors nelabai mūsų žino biudžetų ir mūsų galimybių finansinių. Ir liepia dalyvauti HF taurėje, o tiesiai šviesiai pasakyti, ten mums kol kas dar anksti. Ir mes ten daugiau dalyvaujam kaip statistai. Tiesiog galim praeiti ratą, galim praeiti antrą, na, o trečiam rate mes net negalim leisti savo nugalėti, kadangi tuo metu jau viskas pasibaigtų mūsų finansai iš karto. 6 titulai per 10 sezonų, 10-asis jubiliejinis sezonas Lietuvos rankinio lygos, žinau, kad jūs viską planuojat į tolį, į priekį, tai kitas 10-metis. Labai jaučia stipriai. Užtenka kol kas ir metų planų, nes šiuo metu dar net svarstome, kokia strategija klubo bus kitais metais. Ar jeigu išvyksta jau Truchanovičius ir jeigu išvyks Karolis Stropus su Aisčiu pas Žemecku, ar mes liksime visiškai jaunimo komanda, 18-23 metų galbūt sportininkai, ar mėginsime išlaikyti Igorį Kopašinskį, įsigyti dar vieną ukrainietį ir būsim kitokio lygio komanda. Tai šiuo metu net čia esame svarstymų kelyje, apie 10-metį planus, ne. Tai linkiu gerų sprendimų ir gero kito sezono. Ir dar 10 metų.